Labas vakaras, tariu Jums ketvirtadienį rugsėjo 12-ąją. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti, kas įvyko šiandien naujo. Rajono savivaldybė siūlo darbą. Tvarkomas joninių tvenkinys. Ką daryti, jei vaikas bėga iš pamokų? Kaip atpažinti nesąžiningus pardavėjus socialiniuose tinkluose? Savivaldybė siūlo darbą. Bendrajam skyriui reikalingas vyresnysis sekretorius arba vyresnioji sekretorė. Jonavos rajono savivaldybės administracijos bendrajam skyriui reikalingas vyresnysis sekretorius arba sekretorė, turintis ne žemesnį kaip aukštąjį universitetinį išsilavinimą su bakalauro kvalifikaciniu laipsniu ar jam prilygintina išsilavinimą arba aukštąjį koleginį išsilavinimą su profesinio bakalauro kvalifikaciniu laipsniu arba jam prilygintinu išsilavinimu. Pareigybės paskirtis – teikti besikreipiantiems į merą ar mero pavaduotojo asmenims informaciją, rengti pranešimus apie mero ir mero pavaduotojo veiklą, darbo susitikimus, vizitus, tvarkyti mero ir mero pavaduotojo korespondenciją, pildyti mero potvarkių registrą, vykdyti mero pavedimo, užduočių kontrolę ir panašiai. Pareiginės algos pastoviausios dalies koeficientas 0,75. Gyvenimo prašymas siūsti elektroniniu paštu brigita.slepetienė@jonava.lt iki šių metų rugsėjo 26 dienos. Bus remontuojama joninių tvenkinio užtvanka, tuo pačiu ir valomas tvenkinio dugnas. Dar 2023 metais joninių tvenkinio dugne buvo aptinkamos pavojingos statybinės liekanos po betoninio baseino griovimo darbų. Joninių tvenkinio dugnas buvo kelis kartus žvalgytas, papildomai valytas. Tačiau ir šių metų vasarą gauti pranešimai apie susižalojusius poilsiautojus, kuomet plaukiojant joninių tvenkinyje buvo atsimušama į betoninės šiukšlės dugne. Šių metų rugpjūčio mėnesį jonavietis Naras Aurimas paniręs aptiko, jog tvenkinio dugne vis dar yra betono liekanų su styrančiomis armatūromis. Kaip rugsėjo 11-ąją pranešė Jonavos rajono savivaldybė, joninių tvenkinyje vėl bus atliekami ne tik užtvankos remonto, bet ir dugno valymo darbai. Pasiruošimo darbai pradėti šios savaitės pradžioje. Bendrovės vandens erdvė direktorius Naras Valerij Morozov patikino, kad kitoje naujojo tiltelio pusėje, kur nebuvo griautas senasis betono baseinas, maudytis saugu. Betoninių atliekų ten nėra. Tačiau patikino, kad buvusio seno baseino zonoje pavojingų konstrukcijų išties nemažai. Poilsiautojai čia neturėtų maudytis. Na, jūsų kolega jau informavo, kad šiandien bus trečia diena, kai nardot ir ieškat pavojingų, ne? Taip, taip, taip. Situacija paprasta, labai daug betono konstrukcijų plokščių ten guli. Ir mums dabar pagrindiniai paruošimo darbai darom, ten grežim, reikalinga nustatyti ten kilpą ir dar toliau, todėl kad patraukti iš paviršių labai sunku. Didelį svorį ten plokščių apie vieną toną svorį turi. Ir reikalinga tiek tai traukti iki krantą ir paskui dabar grežim, paskui reikalinga bus pjauti ir mažesni gabaliukai kokie bus, tada bandyti įtraukti viršį. Dabar čia, kur matosi vandenyje, tokie balti kamoliukai, vienas geltonas kamoliukas, ką jie reiškia? A, ne, čia tik tai pas mus yra raudonas, nesvarbu. Čia pastatyta ten, kur plokščiai guli dabar. Čia mūsų, kaip parinktų, jo pažymėta, todėl, kad kada reikalinga nardyti, mes žinom, kokį tašką reikalinga nardyti ir ten daryti tokie darbai, kokie reikalingas. Tai kokiame gylyje ir kokiam... Apie 2,5 metrai, 2,5 metrai. Ne labai, ne giliau, bet pusė kiek šitą plokštį guli ten, kur vanduo praktiškai, kaip 1,5 metrai. Ir šitą pavojingas. Todėl, kad plokštė ne tik tai guli, o čia stovėja. O kada stovėja, aišku, jeigu kokie ten berniukai ten narda, jeigu po narda, yra galimybė ten bus nelaimingai atsitikimas. Kaip planuojat, kiek laiko dar reikės čia nardyti, kad surast viską? Nardyti buvom iki šiol, kai ištraukėm. O kiek bus, mūsų planai praktiškai už 10 dienų turėtų baigtis.
Planai. Taip. Bet matomumas sako, kad nelabai. Nelabai, ten praktiškai pusė metrą, jie pusė metrą tai praktiškai. Nu kaip, jeigu žmogui kada dirba ten po vandenį, jeigu, nu kaip, viena kita pusė visada pakilo ten dulkė tokia ir praktiškai tada nulydys. Ar būtų lengviau, jeigu, tarkim, nuvalyta, išvalytų tą dugną, jeigu labiau pažymėtų vanduo, ar iš vis nuleistų? Ne. Čia padarytas projektas, smėlinis pližiukai, dugno kietas, nu kaip su smėliu spildytai, ir ten praktiškai nuvalyti kitų variantai nėra. Tik tai reikia kelti paviršų ir įtraukti. Tik tai. O sunku techniką praktiškai privažiuoti be šansų, todėl kad atstumai virš ten apie 30 metrų. Nu ir aišku, ten su tik tai vat, su mūsų pagalbai ten bandysim ištraukti. O jūs ten tuos didžiuosius betono gabalus po vandeniu pjaustysit? Taip. Specialu yra tokia specialus įranga ir po vandeniu tą pačią būsim pjauti. O jeigu nepavyks kažko prapjauti, kaip tada? Ne, visą bus prapjauta, kaip turėtų būti. Čia labai didelį pas mus įrangą ir ten nupijavim. Tai kol vyksta jūsų nardymo darbai, turbūt nerekomenduojate maudytis, tiesa? Nu, tikrai. Todėl, kad ten ir armatūra vietai yra ten, nu, čia kur šitas tiltelė, ten normaliai, ten aplink aš buvo apžiūrėjimas mūsų padaryta ir ten normaliai, ten dugnas, švarus, nėra ten nikokių pavojingų daiktų, o bet šitą pusę, nu, labai atsiprašau. Vykdant Joninių tvenkinio užtvankos rekonstrukcijos projektą ir dugno valymo darbus, tvenkinio vandens lygis bus pažemintas iki 1 metro žemiau normalaus lygio. Iki šių metų pabaigos Jonavos rajone bus rekonstruotos iš viso 4 užtvankos – Beržų, Lokio, Šveicarijos ir Užusalių. Jeigu bėgimas iš pamokų vaikui yra kasdienybė, vaiko teisių sargai atskleidžia, ką daryti. Skambučiai dar nenuskambėjus ir visoms pamokoms nesibaigus, norą užsimesti kuprinę ant pečių, tikiu, yra pajutęs ne vienas. Deividai, sakykite, ar jau ir po vieno karto, kai vaikas pabėga iš pamokų, reiktų sunerimti? Tai mano manimu, vienas kartas yra toks atsitiktinumas ar ne pabandymas, tikrai tai nelaikyčiau kažkokia labai didelė problema. Svarbu, turbūt reiktų stebėti, kad ta situacija netaptų sisteminga, ar ne, kad tie pabėgimai iš pamokų nesikartotų. Mokslo metų eigoje mes lygiai taip pat pastebim, kaip vaiko teisių gynėjai, ar ne, tą turbūt mokyklos ir tėvų požiūrio kitimą į pamokų nelankomumą, ar ne, kad tas požiūris sumenksta. Turbūt reiktų tą stebėti situaciją ir jos nelaikyti normą. Ir pajutus, pamačius tuos pirmuosius požymus, ar ne, kad tai galbūt gali būti kažkokios galimos problemos, vaikų sunkumai ugdymo įstaigoje, reikėtų pradėti aiškinti situaciją, stebėti, ieškoti priežasčių, dėl ko taip nutinka. Tad jeigu toji situacija ima kartotis ir galbūt jau tapo tradicija, kaip tuomet galime vaikui padėti? Taip, tai šioje situacijoje turbūt irgi svarbu nepamiršti to, kad tiek vaikystėje, tiek paauglystėje, ar ne, formuojasi vaiko fizinė, emocinė, socialinė branda. Paaugliai ypač to amžiaus tarpsnio nepatiria ir šiaip įvairiausių emocijų, ieško savęs, ieško to, sprendžia savo tapatumo klausimus, ar ne. Mokyklos nelankymo priežasčių gali būti begalė ir įvairių, ar ne, bet tačiau mes kaip vaiko teisių gynėjai turbūt galim išskirti 3 pagrindinės tokias bazinės problemas, ar ne, tai yra nesutarimai su mokytojais, nesutarimai su bendramžiais ir galimos patyčios, bei noras atkreipti savo tėvų dėmesį, ar ne, kažkokio maišto šeimoje požymėje, ar ne. Svarbu atreaguoti į tą vaiko situaciją, į vaiko norą, tuos rodomus ženklus, nes vaikas pajutęs, kad jis nesulaukė reikiamo dėmesio, turbūt, ar ne, pajutęs kažkokį neigiamą galbūt požiūrį į jo tos veiksmus, gali to supratimo ir pagalbos ieškoti kitur aplinkoje. Dažnai turbūt tokiais atvejais pasitaiko, kad vaikai išeina į tas netinkamas kompanijas ir to supratimo ieško tose netinkamose kompanijose, tada atsiranda galbūt psichoaktyvių medžiagų vartojimas, alkoholis ir taip toliau, ir taip toliau. Mūsų toks yra matymas, ar ne, kad yra svarbu pastebėti tos požymius, svarbu aiškintis priežastis ir kuo greičiau
išsiaiškinsim mokyklos nelankymo priežastis, tuo greičiau ir paprasčiau išspręsime tą problemą ir galėsim suteikti reikiamą pagalbą. Vis dėlto suaugęs žmogus gali jausti nusivylimą ar net svarstyti, kur jis pats padarė klaidą auklėdama savo atžalą. Kokia būtų teisinga reakcija sužinojus apie pabėgimą? Taip, tai šito klausimu irgi mes kaip ir turim tokią gan kategorišką, vienareikšmišką poziciją, kad šiuo klausimu turėtumėm taikyti pozityvaus auklėjimo metodus, ar ne? Jokių būdų vaiko nekritikuoti, nepriekaištauti, nesmerkti dėl jo emocijų ir iš tų emocijų kilusių pasekmių, ar ne? Nes, kaip ir minėjau, jeigu vaikas nepajus tos saugios aplinkos savo artimųjų rate, jis gali to palaikymo pradėti ieškoti išorėje, galbūt netinkamose grupėse, ir tada tos problemos gali tik tais gilėti ir didėti. Vienareikšmiškai tėvai turėtų kalbėtis, aiškintis priežastis, ieškoti tos reikiamos pagalbos, ar ne, pamatę, nustatę galbūt tos priežastis, kodėl nelanko mokyklos, ar ne, vaikai. Vis dėlto, jeigu nepavyktų patiems tėvams ar visai šeimai ir nesavarankiškai užtikrinti tos saugios aplinkos vaikui ar reikiamos pagalbos, jie visada gali kreiptis į specialistus dirbančius su vaikais ir šeima, kurie bet kada yra pasiruošę suteikti reikiamą pagalbą. O kaip vyksta pats procesas? Ar jau po vieno ar kelių susitikimų su terapeutu laikas kitą dieną žygiuoti į mokyklą? O gal vis dėlto tėvams teks apsišarvuoti geležinę kantrybę? Taip, tai kiekvienas atvejis yra labai individualus, ar ne? Kiekvieno vaiko situacija yra skirtinga ir tas pagalbos poreikis, trukmė yra visiškai skirtinga. Dažnu atveju iš mūsų darbinės ar ne tos patirties galima teikti, kad dažnu atveju yra reikalinga kompleksinė pagalba tiek vaikui, tiek šeimai. Terapijos įvairios neretai užtrunka ir pusę metų, kartais itin sudėtingais atvejais gali užtrukti ir iki 8 mėnesių, o gal net ir daugiau. Pirmiausia, svarbu neforsuoti to vaiko grįžimo į ugdymo įstaigą, ypač jeigu jis yra daugiau, ilgiau laiko nelankęs jos. Kaip ir minėjau, svarbu užtikrinti tą saugią aplinką, ar ne, vaikui, kad jis jaustų pasitikėjimą. Turbūt siūlytina iš pradžių rasti tas pamokas, kurios vaikui yra tinkamos, patinka, pradėti nuo jų lankymo, palaipsniui formuojantis tam pasitikėjimui ir saugumui, galima pereiti prie visų pamokų, ar ne, arba to ilgalaikio mokyklos lankymo. Tai tikrai skatinčiau vaikų tėvus žiūrėti į visą situaciją kaip įmanoma pozityviau, ieškoti pozityvių auklėjimo metodų, neforsuoti įvykių ir stengtis neteisti, nesmerkti vaiko, o jį padrasinti ir palaikyti. Vartotojų teisių apsaugos tarnyba ir valstybinė mokesčių inspekcija dalinasi patarimais, kaip atpažinti nesąžiningus pardavėjus socialiniuose tinkluose. Socialiniai tinklai tampa vis populiaresnė platforma vartotojams įsigyti įvairių prekių ir paslaugų. Nors prekybai internete, įskaitant ir socialinius tinklus, taikomi vartotojų teisių ir mokestiniai reikalavimai, vis dar pasitaiko atveju, kai dėl nesąžiningų pardavėjų nukenčia galutiniai pirkėjai. Kad būtų lengviau atpažinti galimus pažeidėjus, Valstybinė vartotojų teisių apsaugos tarnyba, bendradarbiaudama su Valstybinė mokesčių inspekcija, parengė specialią atmintinę – prekybą socialiniuose tinkluose. Dažniausiai pasitaikantis vartotojų teisių pažeidimai socialiniuose tinkluose susiję su prekių nepristatymu, informacijos neteikimu, pinigų negražinimu ir panašiai. Pavyzdžiui, socialinėme tinkle Facebook esą garsių prekių ženklų rūbais prekiaujantis pardavėjas pirkėjus vilioja spalvingomis nuotraukomis, mažomis kainomis, aktyvia reklama. Tačiau įsigijęs prekę vartotojas gali likti ir be pirkinio, ir be pinigų. Bandant susisiekti, gali paaiškėti, kad pardavėjas savo kontaktų neskelbė, o besiskundžiančio vartotojo paskyra tiesiog užblokuojama. Tokius nepatikimus pardavėjus galima atpažinti patikrinus, kokia informacija yra pateikiama, ar nurodyti pardavėjo kontaktai, pasidomėti kitų vartotojų atsiliepimais apie pardavėją. Nagrinėjant nuo pardavėjo socialiniuose tinkluose nukentėjusių vartotojų prašymus, dažnai paaiškėja, kad vartotojų teisių reikalavimų nesilaikantis pardavėjas yra taip pat ir neteisėtai komercinė veikla vykdantis asmuo. Jis turėtų būti įsiregistravęs individualią veiklą pagal pažymą užsakomasis pardavimas paštu arba internetu, arba įsteigęs juridinį asmenį.
Verslas elektroninėje erdvėje yra vienas iš valstybinės mokesčių inspekcijos prioritetinių sričių, kuriai skiriamas didelis dėmesys. Bendradarbiavimas su kitomis institucijomis, informacijos mainai leidžia ne tik apsaugoti galutinius pirkėjus, tačiau ir užtikrinti skaidres konkurencinės sąlygas verslininkams, kurie veiklą socialiniuose tinkluose vykdo skaidriai, sako Mokesčių inspekcijos darbo grupės, kuriai pavesta užtikrinti socialiniuose tinkluose veiklą vykdančių asmenų mokestinių prievolių laikymasi vadovė Alma Liaudanskienė. Mokesčių inspekcijos atstovė primena ir galimybę patikrinti, ar veikla vykdoma legaliai. Mokesčių inspekcijos internetinės svetainės skiltyje mokesčių mokėtojų informacija reikia suvesti pardavėjo duomenis. Toliau sinoptikų pranešimai apie penktadienio orus. Penktadienį Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais, daug kur palis, vietomis smarkiai. Naktį kai kur tvyros rūkas, dieną griaudės perkūnija. Vėjas besikeičiančios krypties, vidutinio stiprumo. Žemiausia temperatūra naktį sieks 11-16. Aukščiausia diena svyruos tarp 18-23 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Gero vakaro.